Sveikos gražuolės, šiandien šiame kadre esame mes dviese. Vyras mano jau seniai buvo, kaip tu jautiesi beje, būdamas kadre. Keistai, seniai filmavaisi. Labai seniai iš tiesų. Aš jau neprisimenu, kada tokia vat. Gal kokiam storiai įtraukė mane, bet šiaip tai labai seniai. Kodėl pasiaiškinti? Galit pakomentuoti, ar norit manęs dažniau, ar sakykit, atsibodai, nereikia, eik už kadro. Grįžtant prie temas, šiandien išskirtinis video. Prie reikalo, taip sakant, šiandien norim pradėžti jums tokią vieną nuostabią žinę. Vau! Rimtai? Įsivaizduoji. Gerai, iš tikrųjų norim pranešti nuostabią žinę ir na, mūsų šeima greitai papilnės. Pagausės, papilnėsi tai aš. Na, ne taip jau greitai, dar kuris laikas, bet taip norime pasidžiaugti pagaliau šią žinę ir jums pranešti savo ištikimosiam sekėjom, kurios žiūri mane čia nuo senų seniausiai, tai manau, kad jūs vertos sužinoti pirmasis, tai nuo to ir pradedam video, kad nevinioti į vatą. Dabar galbūt šiek tiek papasakosime apie visą istoriją, kaip tai... Nutiko? Nutiko! Jo, tai nutinka žmonėm tikriausiai. Ne. Tai galbūt kalbėsiu aš, o tu pridursi apie savo reakcijos, pojūčius, nežinau, mes scenarijos nepasirašę esam. Tai kiek laiko mes maždaug planavom to, ne tai, kad planavom, o norėjom, kada jau mes nusprendėm, kad jau galim turėti... Kad čia jau laikas turėti vaikų ir panašiai, ir kad norim, kada tai buvo. Na, tokio sprendimo kaip ir nebuvo, nesusėdam, nepasikalbėjom, kad vat, maždaug nuo šiandien mes dabar pradedam planuoti šeimos pagausėjimą. Bet manau, kad kažkur tai apie 1,5 metų, jeigu taip jau realiai, ta prasme, bandėm tai daryti. Gal ir dveji, mes kadangi vat, nenusprendėm, tai neprisimenam, kada tai tiksliai buvo, bet... Buvo taip, kad mes tiesiog nusprendėm tikriausiai, kad jeigu bus stebuklas, mes labai džiaugsimės, ar ne? Ir mūsų santykiai yra labai gerai, mes visuomet džiaugdavomės jais ir visuomet galvodavom, kad na, kodėlgi ne, jeigu vyks stebuklas, bet mes to stebuklo taip ir nesulaukdavom. Tikėjomės keletą kartų tokių lyg ir atrodė, kad gal jau čia turėtų būti kaip ir, na, jūs moteris suprantat, kaip ten būna, kai pradeda apie tai galvoti, bet dėja kažkaip taip ir nesigavo. Jo, aš tiesą sakant, užsirašiau jau pas nevaisingumo specialistę, man draugė rekomendavo vieną labai gerą specialistę. Tai palauk, prieš tai dar mane nusintėm. Ai, tada nusintėm, atsipratom, jo, praleidom. Na, nieko žodžiu, ištyrė mano vyrą, pasakė, kad ten viskas labai gerai daugiau negu normos. Ir belikau aš, galvoju, nu ką, čia aš jau ne pirmosios jaunystės, reikia išsitirti ir man. Ir užsirašiau aš pas daktarę. Ir tai buvo būtent kovo mėnesiu, šių metų kovo mėnesiu tikriausiai. Ir aš to vizito taip ir nesulaukiau, žinokit, nes prasidėjo karantinas. Visų pirma, man atidėjo vieną kartą, nes pasakė, kad gydytoja ilsėjosi Italijoje, na ir jinai dar negrįžo į darbą, tai aš sakau, tai ką, gydytoja sirga korona, visus atidėliojo man tą vizitą, na ir ką, ir didžiai nuostabai to vizito ir neprireikė. Jo, neprireikė to vizito, aš, ką aš... Aš pamačiau, kad, na, vėluoja mano dienas, aš buvau nustebusi šiek tiek, bet galvojau, čia karantinas, čia kažką, neturėjau galimybės iš viso, aš ten išsitestuoti, turėjau seną testą kažkokį, kuri man davusi, buvo bendradarbė buvusi, kuri gavo, neaišku, iš kur tų testų, jie jau buvo, žodžiu, pasibaigęs galiojimas, na ir jinai mums visom merginom darbė išdalino ir dar pažvengdavom, kad va stalčiai išsitrauk ir reikia išsitestuok, jeigu kažkuriai vėluodavo, sakykim, gražiasios dienos. Na ir pas mane stalčiai taip gulėjo tas testas, aišku, niekas ten jų netestavo, bet šiaip ir parsinečiau aš jį kažkaip namo ir padėjau tualetę ten prie visų higienos reikmenų savo ir aš prisimenau, kad aš turiu tą testą, bet galvoju, jis toks senas, kažer rodys ką nors ir tyliai paslapčia nuo vyro, aš tą testą pasidariau. Ir aš nustebau, kad ten išlindo toks vaiduoklis, tokia antroji juostelė, kuri tokia vaidokliavo. Žinoma, vyro, aš nieko nesakiau, nes nebuvau tikra. Ir tuomet užsisakiau testų
per elektroninę vaistinę, nes žinia, mes iš namų niekur neėjom. Ir tada jau sulaukusi tų testų, pasidariusi juos, įsitikinusi, kad iš tikrųjų tai yra taip, kaip aš galvoju, žodžiu, aš jau pranešiau vyrui. Iškilmingas buvo tas pranešimas su balionais. Kaip tu tuo metu jauteisi? Keistai, įdomiai, šiek tiek nestandartiškai. Aš jam melavau, kad reikia filmuotis reklamai, dėl to kamera stovėjo. Tai galbūt įdėsiu į šį video šį kadrą, nes na, tai buvo jo reakcija pirmoji. Sveikinus mūsų svajonės išsipildymą. Tai jau tavęs pasveikinus mūsų svajonės išsipildymą ir teikti tau dar kai ką. Wow, tai rimtai? Taip. Wow! Tai nuostabu, mano meilė, tai tikrai nuostabu. Wow! Aš galvoju, kokia tai čia svajonė, kad... Vau, gerai. Pranešiau tą džiugę žinę, mes mūsų sūnų nieko nesakėme, nusprendėm kurį laiką nesakyti ir tikriausiai teisingai padarėm. Karantinė mes džiaugiamės tyliai, niekam nepasakojom per daug apie esamą situaciją, nes na, ir nelabai aš pasitikrint galėjau, nes su gydytojais situacija buvo dar sudėtingesnė. Na ir kas tada atsitiko mums, nu, kaip čia pavadint? Net nežinau, kaip čia, na, taip turėjo tikriausiai nutikti, ar ne? Tikriausiai. Jo, kad na, mūsų tas angeliukas pasirinko į šį pasaulį nebe ateiti ir na, tiesiog mes jį praradome. Tai buvo, žinoma, labai liūdna žinia tokia. Aš labai, kaip taip pasakyti... Na, tu pakankamai stipriai išgyvenai. Jo, aš pakankamai stipriai išgyvenau. Nelaiminga tokia liūdna ir tokia... Jo. Nes na, daug tikėjomės ir čia staiga na, netyčia... Tiesiog pasikonsultavau su gydytoja greitai, ką čia daryti. Gydytoja jau pasakė, kad pasidaryk kraujo tyrimą, aš pasidariau greitai kraujo tyrimą. Ten, žinot, su kaukėm, su pirštinėm, su viskuom, ten tą ranką pakišau, ten man kraują paėmė. Ir, žodžiu, gydytoja pasakė, kad jau per vėlų ką nors daryti ir, na, kad reikia jau paleisti. Kad tai tiesiog yra toks gamtos atranka iki 3 mėnesių, na, ir liūdna, bet to vaikelio mes taip ir nesulaukėme. Ir, na, aš stengiausi nenusiminti, turėjau palaikymo labai daug. Na, aš taip pakankamai ramiai sureagavau, sakyčiau, visą tą žinę, bet paskui tas džiaugsmas toks atėjo iš visur, žodžiu, ir persvelkė mane skersai išilgai ir dabar kiekvieną dieną aš ten alpstu dėl tave. Vyro pusės ir ačiū tau, nes iš tikrųjų jis tikrai labai moka ir paguosti ir optimistiškai nuteikti, toks mano amžinas optimizmas. Ir palaikė aplinka šiaip, kas žinojo, na, nedaug kas žinojo, tiesą sakant. Tiesą sakant, šiaip... tik turbūt keli artimiausi žmonės. Na, tai taip, ir, bet didžiulis palaikymas buvo iš Rūtos šokoladas sielai, tai tau linkėmai, jeigu dabar žiūri, na, aš prisižliaus. Na, žodžiu, tai viskas taip lengvai gal ir praėjo iš tiesų, ne? Su palaikymu. Jo, dabar šypsenas jau... Dabar čia džiaugsmo, laikas ašaras. Ne, dėkingumo, Rūtai gal... Na jo, tai tu tas pasakojimo dabar. Na, žodžiu, tai taip jau nutiko ir tiesiog, na, gyvenam toliau ir tada... Jo, tada aš nuėjau pas gydytoją dar. Jinai, ką padarė, patikrino mane, pažiūrėjo, sako, viskas tvarkoj, jau, na, žodžiu, viskas vyko tvarkingai, kaip sakant, nes ne visom ten viskas tvarkingai vyksta, reikia papildomų medicininių kažkokių intervencijų. Mane patikrino, apžiūrėjo, sako, viskas gerai, na ir sako, po kokio pusmečio galėsite vėl planuoti ir taip toliau. Ir pusmečio? Neišlaukėm, nei mėnesio. Na tai, kad mes neišlaukėm, neprireikė, ne? Na, neprireikė, dabar esu. Jo, buvo toks keistas dalykas iš tikrųjų, čia dabar jau visiškai atvirai. Sekančių mėnesinių aš laukiau tų gražiųjų dienų, jos lyg ir žadėjo prasidėti. Ar ne, ir ką, ir aš
Taip, laukiu, laukiu, prasideda, ale, ten, žinot, bet taip labai kukliai. Ir viskas, ir tuom baigėsi. Ir aš galvojau, kad kažkas yra mano organizmai, kažkokie sutrikimai yra, nes, na, nėra taip, kaip turi būti. Ir aš galvoju, na, yra dar vienas neštumo testas, galvoju, dėl visą pikto aš pasidarysiu jį. Ir mano nuostabai, aš tiesiog išbėgau iš tualeto su to testu, pas jį iš karto, nieko nelaukusi jau kaip pirmą kartą su surprizais ir balionais ir taip toliau. Ir kas buvo toliau? Ryškiai matėsi, jau tą kartą tikrai matėsi ryškiai ir nebuvo jokio bejonio ir tada buvo daug džiaugsmo ir tokio netikėtumo, nes iš tiesų neplanavom, nu kaip neplanavom, nelaukiam, nesitikėjom, kaip ir gydytoja sakė, galbūt reikės palaukti kažkurį tai laiką ir panašiai, kūnas organizmas turi palsėti, o čia taip staigiai tiesiog net mėnesio nepraėjus ir tada wow, na tikrai buvo labai smagu. Aš tai tokia vos neišsigandusi buvau, man buvo toks mixed feelings, aš tokia buvau šokė, nes galvojau, jau kam, jau man taip negali nutikti, nes aš taip lengvai, sakykime, turbūt nepastoju ir čia staiga, va, dvi juostelės vėl nepraėjus nei mėnesiui po viso šito. Aš buvau šokė. Jis šipsojasi, juokėsi, mane apkabino, džiaugiasi, va, kaip dabar jau matėt, va, toks ir buvo. O aš tokia visa tiesiog pasimetusi, aš iš karto atsisėdau į mašiną ir važiavau pasidaryti kraujo tyrimų, kad aš įsitikinčiau, kad tai tiesa, o ne praeiti hormonai kažkokie lygia. Aš pasidariau tos tyrimus, aš paskambinau gydytojai ir sakau, bet mano teigiamas neštumo testas, jinai sako, tai gal ten dar lygia tikrai hormonai praeiti, reikia čia pasižiūrėti, gal jūs atvyksite, sakau, bet ir kraujas rodo, kad yra neštumas. Na ir, žodžiu, gydytojas sako, tai sveikinu, tai jūs vėl laukėtės. Ir, žodžiu, nuramino mane, kad organizmas pats pasirenka, kada kas turi įvykti. Na ir ką? Na ir buvo daug baimė iš tikrųjų, ar ne? Aš visą tą pradžią, tokią labai, labai ankstyvą pradžią stresavau labai daug. Taip, darėmės ir tyrimų, ir sekėm, ir tiesiog žiūrėjom viską, na, kad vėlgi taip nenutiktų, nes šiais laikais, kiek, na, tenka paskaityti ir girdėti žmonių, tai nevyksta taip jau labai paprastai, kaip anksčiau, kad ten 7 vaikų šeima pamečiu, žodžiu. Šiais laikais tikrai galbūt sudėtingiau dėl įvairių priežasčių, tai vat ir mes taip tos pirmosios mėnesius. Šiek tiek su, na, tu gal daugiau su baime šiek tiek. Jo, jūs visą laiką pozityviai, viskas bus gerai, žodžiu. Labai pralinksmino vieną kartą mano mama, kai aš turėjau seilinius tyrimus ir jie ten nebuvo geri ir aš jau ten tokia visa stresė. O mama taip išeidama sako, viskas čia bus gerai. Ir aš sakau, kaip čia taip nusprendė, jis sako, nes aš taip noriu. Ne, nes aš taip labai noriu, pasakė tai. Taip, vėl aš susigraudinau. Netipiška mano, ne? Netipiška tikrai ir man tave. Hormoninė. Nestandartiška matyti tave tokią. Tai, jo, tai mes, žodžiu, aš ant adatų ten sėdėjau, nežinau, gal kokį mėnesį, pastoviai imdavo man kraują ir aš pastoviai žiūrėdavau, kokie yra rodikliai. Ir vaistų man paskyrė gydytoje, tai kažkaip kol kas bent jau viskas yra gerai šiam momentui, kiek tikrinamės ir ne, tai mes dėl to labai džiaugiamės, tikimės, kad taip išliks iki galo. Taip ir bus. Jo, jisai tikras dėl visko, dėl lyties, dėl to, kaip susiklostis, na, kol kas gydytojai sako, kad viskas yra tvarkoje, tai mes dėl to labai džiaugiamės, aš esu, matote, tokia hormoninė su besikeičiančiam nuotaikom nuolatos, jeigu kažkada jūs ten apstauksiu, prieksiu, užblokuosiu, tai jau žinokit dėl ko, dėl mano hormonų, o kaip tu manai, kokia aš esu, kaip aš pasikeičiau nuo tos normaliosios iki dabar? Papilniai šiek tiek. Na taip. Galbūt per šį video mes čia pilvuko nerodysim, jau pilvukas mūsų auga, jau pradeda ryškėti, jis kiekvieną dieną pažiūri, kiekvieną dieną pasako man komplimentą. Apkabinau, pabučiuoju, žodžiu, džiaugiuosi labai ir tikrai tai yra nuostabu. O, na, jeigu ten tęsint kažkiek, kiek tu pasakyti, tai realiai tokių pokyčių didelių kaip ir nėra, ten yra nuotaikų pasviravimai, bet, na, kadangi tu vis tada praneši apie juos, tai kažkaip aš labai lengvai priemu tai ir pas mane nėra tokio nesudegtukas, kad čia užsidegčiau maždaug ir sakyčiau, o, tu čia tokia yra, nokia, žodžiu. Ne, viskas yra gerai, mūza yra nuostabi, dar nuostabesnė, dar gražesnė, dar mielesnė, švelnesnė, žodžiu, ir įdomesnė ir
Na, visokia kitokia, pati geriausia. Jo, jis mane labai tikrai palaiko, psichologiškai labai teigiamai nuteikė, visą laiką pasako, kaip aš gražiai atrodau, kaip man tinka tas pavukas ir taip toliau. Ir jo, aš pasiruošusi būti stora. Būti to begemotuku ir taip toliau, nes kitaip nebebus. Ta mes jau žinome, o ką dar mes galime pridurti, nežinau. Tai sakai, daug nuotaikų, kai tu nėra, kol kas yra, bet yra, gal tu... Bet tiesiog aš gal labai lengvai priemu jas. Jo. Vakar buvo labai keista tavo nuotaika, kai tu buvai pikta turbūt pirmą kartą ir aš norėjau pabučiuoti savo žmoną, jinai sako, ne, nelys dabar, nes gali sprokt. Ir buvo ant tiek pikta, nežinau, dėl ko ir tokia kaip tiksinti bomba ir sakiau, neliek manęs, aš dabar pikta, tuoj man praeis. Ir žodžiu, nežinau, čia visiškai atrodo, aš savęs nevaldau, nes aš visą laiką tokia esu pozityvesnė, visą laiką galiu valdyti savo tas nuotaikas, nusiteikti pozityviau, geriau, o dabar būna taip, kažkas mane užvaldo, kad aš tiesiog jaučiuosi, nes čia dar vienas įrodymas, kad ten mergaitė auga, nes na, moteris dažniausiai būna toks. Nežinau. Vyrai tokie ramesni kažkaip, tai vat aš galvoju. Nežinau, lyties mes vis dar laukiame. Šiam momentui, kas yra, aš esu pridavusi kraują tam. Ir mes kaip tik ant dienų laukiame atsakymą, panašu, kad tos tyrimus siunčia bene į Ispaniją ir ten tyria ir ten, žodžiu, vien tik iš kraujo nustatys mums lytį, nes dar lyties nesimato. Pagal mano paskutinį vizitą pas gydytoją ir nežinau, kas dar, aš labai mėguista su dabar gal tas pareina maisto sviravimai, pageidavimai ir taip toliau. Na, jaučiuosi tokia visiškai porceleninė, nes kai tuos kažkiek mėnesių visiška tokia nežinomybė buvo, tai aš bijau, nežinau, ką šokinėti bijau, bėgioti bijau. Nežinau, kaip kas dar. Na taip, prižiūrim tave kartu su jo, visiškai, visiškai, jisai mane aptarnauja visom prasmėm, vaistukų išgerti, tai vandenukas būna pastatytas iš vakaro, kad tik aš nepamirščiau ir taip toliau, na žodžiu, labai, labai mielas mano vyras. Labai fainai, labai džiaugiuosi. Taip, tai na, esam laimingi, patenkinti, žodžiu, laukiam kiekvieną dieną kaip šventę ir šiandien pasidaliname tuos su jumis. Jo, ir tikimės, ko mes tikimės, kad viskas bus gerai visų pirma. Jo, bus gerai. Kad viskas susiklostys ir galėsime pasidžiaugti tuo mūsų vaikeliu ir jo, tai kontentas mano gali šiek tiek pasikeisti. Na, manau, kad iš principo didelių pokyčių nebus ar taip mes vis tiek rodome, na, šeimos santykius, sveiką taip. Savo gyvenseną, tu rodai grožį, kas tau labai tinka ir manau, kad daugiau mažiau vis tiek tai bus. Mes per daug nieko neplanuojame, šiuo metu aš esu tokia pasyvesnė, kas liečia socialinius tinklus, nes galbūt neturiu tiek energijos, kiek seniau turėdavau. Bet, na, tai, va, tai yra to žinia, kurią norėjome su jumis pasidalinti, jie yra tokia gan... Kaip sakykime, asmeniška žinia, ar ne, tiek apie mano praeitį, tiek mūsų vat, įspūdžius iš pačio karantino. Kodėl tai nutiko per karantiną, aš nežinau. Taip turėjo nutikti. Taip turėjo nutikti, nes sakau, prieš tai mes irgi kurį laiką planavom ir nieko neįvyko, o... Čia dar vienas įrodymas, kad na, mes nuo pat santykių pradžios nieko neplanuodavom ir netgi sakydavom, kad neplanuojam, žiūrėsim, kaip čia bus, nes būdavo klausimą, ar gyvensit kartu, ar dar ten kažką ir panašiai. Ir kažkaip taip viskas savaime mūsų gyvenime eina. Faktas, kad mes turim kažkokį tokį gilesnį, tolimesnį planą, bet va tokio tiesiog ant popieriaus nerašom, kad čia būtinai iki kovo 15 pastoti, tada ten dar kažkas ištekėti, nu, jau tai praėjo iš tiesų, bet turiu omeny, kad tokių dalykų tiesiog neplanavom ir viskas nutinka tada, kada turi nutikti. Na taip, aš net nežinau, kada aš publikuosiu šitą video, tiesą sakant. Tiesiog jau turbūt nusprendėm, kad jau laikas, ne, verčiu aš čia turbūt, nes mano vyras visą laiką visko patenkintas, laimingas ir nors ir pačią pirmą dieną būtum turbūt pasiruošęs visiems apsiskelbti. Čia aš tokia labiau su baimėm. Jo. Aš net negalvau, kad iš tiesų taip norisi pasakyti keletui artimiausių žmonių, na, vis tiek ten šeimai, vienam kitam draugui artimesniam, tiesiog vat, kažkaip norisi tuo pasidalinti ir... Na, daugelio dalykų aš anksčiau nesuprasdavau, kaip sakykim, turint vaiką šalia, tu kažko aplinkui nematai, bet iš tikrųjų tikrai, jeigu vaiko atsirišo batas ir tu prisėdai, tu gali vidury kelio prisėsti ir iš ten batą ir nesvarbu, kad ten eismas stoja ir visą kitą žodžiu.
Tai taip jau yra, kai turi vaikų ir vat, kai žmona laukiasi, tai kažkoks toks nuostabus metas ir tikrai norisi plėštis marškinius, eit laukai ir rėkti. Maždaug kaip tai yra faina. Na taip. Aš irgi toks turbūt nebūna dažniausiai, bet taip jau. Keistos emocijos ir na, jeigu kažkam su kažkuo nepasidalinom ar anksčiau, tai galbūt suprasite dėl ko ir na, tokie dalykai. Kaip čia pasakyti, na, nesakome tą pačią dieną, ar ne, kai jie įvyksta. Turim maždaug pabūti su ta žinia, prasivirkškinti šitą žinę ir dalintis tada, kai jau yra tam nuotaika, kai yra, na, kai yra pasiruošimas tikriausiai. Geras oras iš lango. Kaip dabar. Tai ką, ačiū Jums išdėmesi, tikiuosi Jums patiko šis video. Buvo iš tikrųjų visai, manau, kad labai nuoširdus. Mes, na, pasakėm taip, kaip yra, kaip jaučiamės ir tiek, tad tikimės jūsų palaikymo ir nežinau, ačiū išdėmesi ir iki sekančių mano video. Iki.